taškai, 3 taškai ir pražanga 46-45. Deividas Pukis. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Deividas Pukis krašte. Tiesiog atsigrėžė į krepšį, paleidžia metimą ir jį pataiko Deividas Pukis. 3 Pukis likus 7 iš toli. 3 Deivido Pukio taškai. Pukis iš toli pataiko. Čia metimas iš 3 taškų. Ir Deividas Pukis. Rezultatai, Deividas Pukis mažina savo komandos. Purchase your tracks today.